Tai ką, labas rytas. Po 7:10 jau važiuoju į pakrovimo vietą. Į trečią slotą statą mane. Va, tai tikiuos greit pasikrausiu. Čia kartais būna, kai iš toli vežioju, tai ilgai kraunu. Yra buvę. Gal ir valandą užtruks. O yra, kad labai greit sumėtę, staigiai čia per 10 minučių ir viskas. Tai čia nesuprasi. Tai pasikrausiu, reikės taigi minti iškrovimą šiandien. Viskas labai skubiai. Nu, į trečią slotą varau. Ir eisiu atsidarinėti šoną. Nu ką, pasikroviau, važiuoju. Pakrovę gan greitai per 35 minutės. Aš skaičiuoju, kad būt 4 valandą iškrovime, tai turiu valandą pakrovimui ir valandą iškrovimui. Tai čia užtrukau iš viso su užsiregistravimu, ten iš ryto kol atėjo visi. Kol kompus įsijungia, tai žodžiu, tai tik po 7 kokia 20 pradėjo krauti. Tai va, be 10:08 išvažiavau. Va, tai be 10:08 išvažiavau. Tai va, kai tik valandos jau nėra. O tai dar iškrovimui valandą turiu, bet tai būsiu tik 4, kažia, pakrausiu, nepakrausiu. Aš ten buvau su šik papiriu krovus, atsimenu. Bent jau gerai ką vietą žinau, kur krautis. Ir kur eit, ką daryt, bet šiaip tai nežinau, kažkaip man. Man net realiai kem 5 minutėm nėra pauzė šiandien. Reiks iškrovimą darytis, kai dabar išsikrovinėsiu. Tai nežinau, kaip čia išeis. Na, jeigu gausis, tai gausis. Kaip bebūtų, šiandieną užsibaigs, galėsim pažiūrėti, kiek per mėnesį pravažiavau. Aš 24 gegužės išvažiavau. Tai šiandien, kai 23 užsibaigs, tai bus rezultats. Realiai dar kokie 500 km, tai dar tiksliai. Iki pakrovimą davažiuosiu, tai na, išsikrausiu, iki pakrovimą tai 500, tai dabar yra 14,800, tai bus 15,300 turbūt. Šiandien jau tikrai. Nu, ar ten daugiau dar ten, ar kokį šimtelį nuvažiuosiu, tai čia jau. Ar 200, kad būtų 15,5, tai nežinau. Nu, tai skaitau rekordinis mėno mano, kiek esu dirbęs. Tikrai yra ilgi reisiukai ir viskas čia gerai sukrito. Šiaip kilometražas tai įspūdingas, aš 18,20 atsimenu, tai su dvivairiu dviesiai važiuodavom maždaug, kai nepersidegdavom labai, o čia viens va. 1,15 garantuotai. Tai nu, tikrai nemažai. Šiaip iš tikrųjų, nuoširdžiai sakant, jau biškį laukiu kem 5. Biškį išsigulėti, išsimeguoti. Padoriai. Nu, šiandien dar buvo palsėjau, tai biškį toks atsiputims. Bet šiaip tai padusęs jau, biškį padusau. Tai va, tai tokias va naujienos šios dienos. Čia neatsimenu, ar vakar sakiau, tai rytoj Švedijoje išeiginė, čia tipo Joninės, ar kas ten. Tipo Midsommar. Midsommerio žmogžudystės, vadinas. Vidurvas yra kažkokia tai šventė, tipo. Nu, tipo Joninės pas jos čia irgi. Pas jos visą laiką savaitgalį išpol. Čia kolega sakė. Ne taip, kaip pas mus ant 24 dienos būtinai. Bet šį kartą sutampa. Tai va, tai ką, tai dėl to aš nenoriu labai dar spėti pasikrauti, nes iš
iškrovimus man Odensei bus sekantis, jeigu pasikraunu. Tai labai gerai pasikraunu. Rytoj išsikraunu dar. Danijoje turbūt nėra to šventės. Ir tada gal dar Danose mane pakraus savaitgalį kažką išvedus. Jau šiaip kitą savaitę jau norėčiau ir namo judėti. Va. Tokias va naujienas šiaip. Bet kažko aš įtariu, kad nepasikrausiu, nes po iškrovimo, kai važiuosiu link pakrovimo, ten kempenktų keliu į Trollheteną, bus debesis kemperių ant 60 ir nieko aš nedavažiuosiu. Bus ten stabdis. Na bet žiūrėsim, kaip žiūrėsim. Bet aš taip prognozuoju, kad taip bus. Nes visą laiką ar keltą nespėdau, ar ką, tai bus ten kokie nors ten kemperiukai užmygę. Dar ir traktorių ten nemažai būn, ten aplinkoj ūkio daug. Tai va. Kiti sukinėjai į 18 pro čia, pro kaimukus. Ai, aš tai varau čia biškį toliau, bet geriau. Mažiau ten per tos kaimus ir žiedus sukiotis. Po 400 metrų žiedinėje sankryžoje rinkitės trečiąjį išvažiavimą. Tai va, judu. O beje, čia kur ant džeduką nufilmavau tą fūrą, kur važiavo, tai va jinai, va ten važiuoji, tai tikrai neapsimoka. Degaliniai stovėjai jinai, ten į dešinę, kur filmavau, kad arčiau, tipo, tai čia man tikrai greičiau gaunas. Va tai iš čia dabar važiuos čia po tiltu, užlipinės ir va čia va per to džedukus čia kol išsiraitys dabar, neapsimok čia. Nu, o kokiais čia gražiais keliukais važiuoju, čia va upė šalia. Prateka. Kol kas taip pusę velnio važiuoju. Būsiu kažkur tai 32 kilai liko, dabar 11-16. Tai nežinau, kaip be 15 būsiu. Jeigu per pusvalandį iškraus, tai gerai. Jeigu neiškraus, tai nežinau. Turėtų greitai iškraut, čia tuose parduotuvėse greitai iškraunu. Ir liks 3 valandos, tai jeigu iki pirmos išvažiuosiu iš ten vietos laiko, liks 3 valandos, tai man atrodo 220 kilų. Nu ten 4 busų, šiaip reikia iki 4 būtų. Pažiūrėsim, kaip čia gausis. Buvo keli kemperiai lieti, bet dar tokio ne visai lieti. Dar visai sekės ir greit nusuko į šonus, tai nieko baisaus. Bet kažko jaučiu, kad gali būti pas mane čia jų daugiau. Įtariu. Grįžtant atgal ypač. Buvo tai tokie varikaliukai. Judam toliau. Nu ką, prasidėjo iškrovims viską. Išsikrovinėjom. Biški lėtai traktoristas važiuoja labai. Šit, nu labai atsargus. Va, bet kaip su kiaušiniais, kad važiuot. Na, bet nieko, išsikrausiu vis tiek. Svarbu, iškart priėmė. Nu ką, minami pakrovimą. 200 šiam kilų tai buvo, tai iki buvo laiks 12.5, kai išvažiavau kažkur tai. 12.40 gal. 12.40 gal. 3.20 tokio atstumą nuvažiuot, nu taip greičiausiai pavėluosiu kokį pusvalandį. Nesigaus, čia šiandien turbūt daug eismo bus, tai žemiau ten nusileidus, ten miesteliai bus visokie, tai nieko čia nebus. Nebent palauks. Tai būtų gerai, aišku. Jeigu ten frejiniai suderins, kad palauktų, tai būtų super. Va. Nu, kaip bus, tai bus. Vis tiek jau gerai pavariau čia, patenkint, negali skūstis, kad čia dažniausiai man sekės, o kad čia dabar vien, turbūt vienintelis kartas bus per visą reisiuką šitam sezone, kad kažko nepasikrausiu, kad kažkur nespėjau, tai labai neblogai čia. Nu, kol kas laisvą važiuojam. Nu, va,
pasigavau vėl liudesėlį. Dviejo iš jų kemperis. Nu, karavans, reik sakyti. O tempiks tai mini kuperis, nežinau, tai liūdžiu dabar ir aš, ir artimiai, ir už mūsų kas važiuoja. Apie ką aš kalbėjau kažkada čia anksčiau praeitą savaitę. 600 metrų nežymiai pasukite dešinien. Nežinau, kaip žmonės taip sugalvojant tokio mažos mašinikės didelį namą tokį užsitraukti. Yra tų mažų namukų tokių visai fainiai jaukus tokie. Aerodinamiški tokie lašo formos. Tai man mažykės užsikabina ir varai, o čia dabar... Nežinau, kad būtų pasičia kokia nors Toyota Tundra, tai gal ir važiuotų su tokiu normaliai. Važiuokite maršrutu. Bet kaip pasikabinant tokią sąnarę, tą karavaną, tai yra liūdi, šeima ir artimieji. Ai, ne, pamelavau. Ne mini kuperis, o pasats. Labai kažko juoksu, bet visą laiką pasats, aplenkiu ką tik. Pasats visgi buvo, nieką prieš neturiu, bet visą laiką pasats. Bet vis tiek jam vis per didelis tas namelis. Smarkiai. Va, prajuokina biškį. Visą laiką su pasatais taip yra. Nu va, judu, liko 2 km. Ir dabar yra... 14, 7, tai valandą 13 liko iki kada turėčiau atvykti. Ar nežinau, ar čia turėčiau jau būti pasikrovęs, gal čia taip sakė. Sakė, krautis prieš 4, tai bus matyti. Tai va, apsidirbau su kemperiais, tai dabar šiaip su eismu. Eismu atsirado. Išlindus iki 5 kelią. Čia dabar nieko nepadarysi, nei aplenksi, nei nieko. Eilė važiuoja visą, priekį kolonos viršininks. Nu ir visą. Brigadininks, kaip sakydavo. Niekas nelenk, lengvikės nelenk. Visi ramiai važiuoja. Nėra čia ką lenk, labai 8-5 važiuoja plus minus. Tai va judu, nežinau, jeigu kokią kamštį nepapulsiu, tai gal ir būsiu ant 4 arba kelios minutės prieš 4, tai žiūrėsim, kaip čia išeis. Labai šiandien įtemta diena. Psichologiškai man. Nu va, skubu biški. Priekį važiuoju raudons pasats ant 60. Nereik nei kemperiuko. Ir pasatai atsiranda. Vien su priekaba pasats, kas be priekabos. Bet vis tiek pasats. Tai vis tiek nepavažiuoju. Sukite dešinien. Nu ką, atvažiuoju į pakrovimą. Lygiai 17 valandą. Pažiūrėsim, kaip čia pakraus, nepakraus. Mažai turiu vilčių. Bet va, dar ten žiūrėk, kažkas ant rampos stovi, kraunas. Maž paeis kortą. Ar sakys, ai, pirmadienį mes jau einam gerti alaus. Einu bazarinti greitai. Nu va, atvariau į ofisą, pašnekėjau. Sakau, nu, hebra, da pakrausit, prašau, pakraukit dar ten tipo... Žinau, kad čia vėluoju viską. Saka, bachūras chill, tipo, mes iki 11 dirbam. Saka, ką tu čia saka. Aš taip net nežinau, taigi neviltis apėmė tokia. Taip, čia skubėjau viską, čia kroviau, viską dariau. Lėkiau čia, skubėjau, nervavaus. Į čia, easy bachūras, viskas gerai. Tai aišku, džiaugiuos dėl to. Viskas super. Va, tai gerai, pasikrausiu dar. Nu va, susikroviau šikpoperį. Galės dabar danai šikti. Čia va toks lifehacks padaryt. Su virvike.
Čia toks taip atsikeli. Labai patogu. Nu ir viskas. Ir vietas yra dar šešiom paletam. Septiniom. Galim važiuoti. Nu ką, varau savo jau patenkins. Tik tie, kad šitą rytoj manęs visgi neiškraus, tik sekmadienį naktį, vidurnaktį čia iškrovinės. Kaip visada. Žodžiu, nelabai šikt nori, Danai. Va, tai, na nieko, išsikrausiu naktį, vis tiek man kiem penkias reikia pasidaryti. Tiek, kad būčiau vakar dar išsikrovęs ir pasikrovęs, ir tada gal iš Danijos išliekęs dar. Bet, nu, yra kaip yra. Jau jokia skirtuma. Rinkitės antrąjį išvažiavimą. Tai va, tai rytoj jau stosiu kiem penkiom. Šiaip jeigu atvarai, tai jau kažkaip ir pasilgau. Pailsėti reikia. Atsigauti biškį. Ir jaučiu važiuosiu namo kitą savaitę. Baigsi sezoniuks. Liūdėsit viską. Bet nieko kaip nors iškentėsit. Jūsgi kantrus, prieš metų pralaukit. Nu ką, sustojau parkinge. Čia taip supuvęs toks konteineris čia šalia. Tai baisiai atrodo kaip iš kokio... kaip iš kokio siaubeko. Va, sustojau. Nu, galėjau dar toliau pavažiuoti, bet nebeapsimok man čia važiuoti niekur. Būsiu šiandien 7,5 pravairavęs kažkur, tai gal. Rytoj dar davažiuoti reikia, rytoj susiras parkingą kiem penkiom reikia, normalu. Arčiau biškį pavažiuoti iš krovimo, jie bus gerai. Va, toks plans mano. Tai išsimeguosiu dabar čia savo. Ką prabūščiau be žadintuvo, turiu laiką dabar suočiai. Nes taip sekmadienį vidurnaktį iškrovims, tai viskas gerai. Tai va, tai ką šiandien turim, sakiau, pasakysiu, kiek čia turim tų kilometrų. Tai va, 15,400, va, praktiškai. Ir dar 15,400 ir 1,7 km. Per mėnesį šiandien, va, kaip tik mėnesį, 24 išvažiavau, tai 23 pabaigoj. Skaičiuoju mėnesį. Ataskaitinį laikotarpį. Tai čia labai gerai, kosmosas žiauriai gerai. Tai va, tai kas kursit įmonę, žinokit, kad ir jums taip pat seksis. Irgi tiek važiuosit. Jeigu su Freja dirbsit. Jokauja, aišku, nežinau. Gal čia mane labai myl viską. Dėl to duot kilometrų. Arba šiaip labai daug darbą davo. Va, o jum ką palinkėsiu. Gerų joninių. Viską. Čia turbūt šiandien reikia jau ten laužas kurti ten viską. Nu, turiu minį ne tik tuos laužus kur ugnis, bet ir Audi Passatas visokius irgi galite iškurti. Va, labai jokings bairis. Tai ką, tai tiek einu aš polisiauti ir iki rytojus. Iki naujų susitikimų.